Šiandien keliausime pavojingose kraštuose, pilietinio karo nualintame Pietų Sudane. Čia turbūt bus daugiau jungtinių tautų lėktuvų ir maisto programų automobilių, nei paprasti gyventojai turi transporto priemonių. Tik nusileidę tapsime milijonieriais. Išsikeičiau pinigų kelioniai. Na, šiek tiek. Važinėsime po sostinę ir supažindinsiu jūs, kokiagi velniava čia vyksta. Taigi įsitaisom patogiai, spaudžiam like ir keliaujam. Esu Stambulo oro uoste ir kaip matote, visi pietų sudaniečiai pasimeldžia prieš skrydį. Labai įdomu. Vykstu į Pietų Sudaną. Šalies istorija yra sudėtinga, gili ir kupina iššūkių, kurie formavo dabartinę šios šalies tapatybę. Jie apima senovės civilizacijų laikotarpį, kolonijinę epochą, ilgus pilietinius karus bei prieš 13 metų paskelbtą nepriklausomybę, kai šalis tapo jauniausia pasaulyje. Nuo to laiko dažnai žiniasklaidoje buvo galima pamatyti pavojingas, o kartais net ir žiaurias antraštes apie šią šalį. Nusileidau Džuboj, Pietų Sudano sostinėje, naujausias valstybės mūsų žemės rutulyje. Bet skrydis, sakyčiau, šiek tiek buvo keistas. Prieš skrydį susirinko visi juodaodžiai oro uoste pasimelsti. Galbūt netgi buvo šiek tiek nejauku. Na, bet džiugu, kad tikisi gero skrydžio, tikiuosi ir aš kartu. O kita lėktuvo pusė tai buvo darbuotojai dirbantis Caritas įvairiose organizacijose, matėsi ant marškinėlių. Pietų Sudanas turi didžiulius naftos išteklius, kurie sudaro didžiąją dalį šalies ekonomikos. Tačiau konfliktai ir korupcija trukdo šios išteklius panaudoti vystymuisi. Didžiosios valstybės finansuoja kariaujančias pusės, kad galėtų vėliau primesti savo valdymą. Įtakojami politikai, nesibaigianti korupcija privertė šalį susidurti su ekstremaliu skurdu. Į prarąją nusiritusi švietimą ir sveikatos priežiūrą, taipogi tragišką infrastruktūrą. Nusileidus matosi vien jungtinių tautų lėktuvai ir sraigtasparniai. Automobiliai taip pat įvairių maisto programų. Įdomu, kad nusileidę tik Kinijos jungtinių tautų sraigtasparniai. Nenoriu labai plėstis, tačiau jungtinės tautos taip pat nėra šventa organizacija, turinti tikslų sukirsti rankomis su vietinė valdžia ir tapti tiltu ekonominiam dominavimui šalyje, įvedant kariuomenę ir prisidengiant pagalbą. Žinoma, yra įvairių padalinių šioje organizacijoje ir be kai kurių šalis ir toliau badautų ir gyventų konfliktuose. Kariniai veiksmai šiuo metu yra sustoję. Jau žinoma, kuri rytų raudonoji Kalašnikovo tiekėja pasiėmė šią šalį į savo įtakos zoną. Netrukus prasidės naftos kontrabanda iš šios šalies. Labai gaila, tačiau pasibaigus Pietų Sudano karui, čia surinkti ginklai nukeliavo į šiauriau esančią šalį Sudaną. Čia dabar vyksta kruvini susirėmimai dėl valdžios. Sudane Rusija per Wagnerio grupuotę siekia savo interesų aukso gavyboje ir saugoti karinę bazę Raudonojoje jūroje. Tokios operacijos suteikia finansavimą Rusijos tikslams ir padeda apeiti tarptautinės sankcijas. Su Wagner pagalba Rusija rėmė Sudano vyriausybės ir grupės, kad apsaugotų savo interesus, įskaitant aukso kontrabandą ir ginklų tiekimą. Iš tikro pasaulyje yra daug karštųjų taškų, šalių, kuriuose gausu energetinių gamtos resursų. Venezuela, Ukraina, Sirija, Pietų Sudanas. Jos tapusios karo lauku tarp didžiosios vakarų demokratijos nešėjas ir rytų raudonojo agresoriaus. Vėlgi pasidžiaugsiu už lietuvėlę, kad resursų mes neturime. Tad būkite ramūs, mažiau baiminkitės, kad kažkas mus puls. Taigi šį kartą jūsų laukia labai įdomus epizodai iš pilietinių konfliktų draskomos šalies. Beje, man keliaujant vyko mūšiai. Viduryje miesto vyko kovos. Buvo bandomas nukauti generolas. Na, palinkėkite man sėkmės. Pietų Sudane kiek važinėjau, visur United Nations automobiliai. Tiesiog reikia palaikyti taiką, kartais ir pravažiuoja karinis automobilis pilnas žydrųjų šalmų. They take the crude oil, they take them to Uganda, then they purify it, or they take it to Mombasa in Kenya. They purify it there at the port and then they return them back to the country. You know, the problem is now the Chinese have been given the contract of mining the oil. So when they mine the oil, every time it's like they have been given like 70%. 70%, and in South Sudan we have been given 30% of the oil. Okay, and the corruption is very high in South Sudan? The corruption is not that high. It's limited now. Yeah, the president is trying his best to that. You know, he keeps changing the ministers because he wants to get the right person who is not corrupt. So our president now is trying a lot to remove those people who are corrupt. So you like your president? Sometimes, you know, our president now is a good guy. But the problem is the people who are down on him, people who are there, the younger people who are coming out, the younger ministers who need interest
of the economy, of everything that is, all the resources in South Sudan. They are the people who are controlling the president. Even they are doing some things that the president doesn't even know. Išsikeičiau pinigų kelionį. Na, šiek tiek. Į kišenę turbūt netilps. Didžiausias banknotas 25 euro centai. Vaikštinėjau Džubos turguje. Na, pirmas skirelis, kuriame esu, tai Kalijanų. Žmonės netgi gatvėje jos rūko. Džuba yra Pietų Sudano sostinė ir didžiausias miestas, taip pat svarbus prekybos ir ekonominis centras. Turgus Džuboje atspindi šios šalies kultūrinį ir ekonominį gyvenimą, ypač po nepriklausomybės. Prekyba čia yra labai įvairi, su daugybė vietinių produktų, tokių kaip maistas, drabužiai, rankdarbiai ir kiti kasdieniai daiktai. Taip pat užsienio prekių. Vienas iš svarbiausių turgų Džuboje yra Džuba Market, kuris traukia tiek vietinius gyventojus, tiek atvykstančius prekybininkus iš kaimyninių šalių. Čia galima rasti įvairių maisto produktų, įskaitant šviežias daržoves, vaisius, mėsą ir žuvį. Taip pat rankų darbo dirbinius, audinius ir kitus tradicinius Pietų Sudano gaminius. Nors turgus yra labai gyvybingi ir įvairūs, Pietų Sudano ekonomika išlieka pažeidžiama dėl politinių konfliktų, netikrumo ir infrastruktūros trūkumų. Perėjau į kitą dalį turgus, tai yra vaisių ir daržovių turgus. Man atrodo, išties įspūdingi kai kurie vaisiai. Pasižiūrėkite, kokias papajas. Kainos geras, pigiau negu Lietuvoje turbūt perpus. Avokadai didėjai po 50 centų, o štai ši šaknis turbūt populiariausia šioje šalyje valgyti, tai yra juhos šaknis. Labai sausa, reikia valgyti su padaža. Labai kontroversiška vieta. Vieni pardavėjai šypsosi ir mielai papozuoja, paprašo nufotografuojami, o kiti pyksta. Na, iš tikrųjų, daiktus stengiasi laikyti prie savęs, kad kišenvagiai neištuštintų. Na, bet įdomu pasižiūrėti. Perku ledus ir obuolių sultis. Tai tokia krūvelė pinigų teks išleisti. Prie šios bažnyčios praeitais metais buvo atvykęs netgi popiežius. Atvyko aplankyti keletos Afrikos šalių, tai Pietų Sudano, Kongo. Vaikinukai mokyklą neina, pardavinėja moliūgų sėklas, žemės riešutus ir sezamo sėklų batonėlius. So how many children your mother had and how many in total your father had? Yeah, 5. 5. The other one are 7. Okay. The other one are 4. 16 children your father got. Right. But he was an important guy, I guess. He had the money. Yeah, he was working with the UN and also with the government in 2014, 2015, 2016, and he fought the war. That war. And when there was a war, so all the children with the mothers just went to Kenya. They all went to Kenya. Yeah. Okay. By then he had 2 wives. Yeah, 2 wives. So he transported us, all of us, to Kenya for safety. The UN camps. That's good. We supported, but the last wife, he married the last wife recently. Do you still see your father? Yeah, he's around. He's in Juba. Yeah? Yeah, he's in Juba. We meet every day at weekends. We meet. And how old is your father now? My father is 58 years old. 58. And the youngest wife is how old? The youngest is like 32. 32? Yeah. And what do you need to get a wife? I mean, you need to have the money or just some things? No, you want to get a wife in South Sudan, because everybody has their own policy of getting a wife. Us as Dinkas, if you have cows, and you have cows like 100 cows or 50 cows, cattle, you can have your wife. So he bought the wife. Yeah, he paid the bride price.
The price of the 100 cows, for example, 100, for example, the side of the woman, the father of the woman sees you that you don't have so much cows, you can pay like 30 cows. Okay. And a little bit of money, then the people celebrate. Atėjau papietauti į labai gražų restoraną, atrodo tikra oazė Pietų Sudane, kuris yra triukšmingas, dulkėtas. Tai čia nais žalia, gražu, šniokščiantis vanduo. Štai toks galingas baltasis Nilas. Tikrai plati, rimta upė. Na štai toks restoranėlis po mango medžiais. Dar ne sezonas, bet sezono metu tai čia tiesiog sėdi restorane, įsižiūrė ir to pliukšt, mango į burną įkrenta. Kadangi gatvėse mačiau vaikštančių daug ožkų, užsisakiau ožkų šonkaulius. Na, galvoju, kad nebus tokie sultingi kaip avienos, tačiau vis tiek reikia paragauti, kuomet esi Pietų Sudane. Sakė, kad mėsa šviežia. Nu, iš tai žinokit neblogai. Minkšta mėsa, gerai iškepta, pakankamai riebi, matosi, kad apkibus riebaliuko. Pabandom dar riebiausios dalies atsikasti. Šiaip ožkiena labai panaši į avieną. Turi tą patį poskonį, bet mėsa gera, įdomi. Tęsiu kelionę labai blogais keliais per Pietų Sudaną. Daugelis kelių yra neasfaltuoti žvyrkeliai ar tiesiog neoficialūs keliai, einantys per dykumas ir žemės ūkio plotus. Gausus lietus greitai paverčia šios kelius purvo masėmis, kuriuose man tenka murkdytis. Automobiliai, ypač sunkvežimiai, dažnai stringa purve arba apvirsta dėl slidžių kelių. Per lietingą sezoną vietos gyventojai dažnai naudoja gyvulius kroviniams gabenti ar keliauja pėsčiomis. Kai kurios tarptautinės organizacijos naudoja lėktuvus ar sraigtasparnius, kad pasiektų sunkiai prieinamas zonas. Na, aš pabandysiu kiek įmanoma arčiau privažiuoti visureigiu iki savo tikslo, o visas kitas atstumas jau bus pėstute. Tikiuosi, man nereikės bristi per pelkes ar staiga atsiradusias upes. Daug tokių kaimų tampa izoliuoti ir nepasiekiami keliais. Tai daro didelį įtaką gyvenimui, nes žmonės negali gauti medicinės pagalbos, pasiekti mokyklų ar kitų vietovių. Galima sakyti, kad dėl šalies skurdo čia dar vis galima nusikelti laiku atgal, surandant gentis. O jo šioje šalyje, žinokit, nepaprastas. Tiek įspūdingai atrodančias, tiek gyvenančias labai įdomų kultūrinį gyvenimą. Nu, štai kokia mašina švari. Po kelių dienų važinėjimo purvais. Blogų kelių atvykom į stovyklavietę, dabar virėjas gamina valgyti. Matau, kad ragausiu baklažanų šiandien, ryžių ir vištienos. Turėtų būti labai skanu ir vėlgi griūsiu ilsėtis savo palapinę nakčiai. Lotuko gentis viena iš didesnių etninių grupių šiame regione, pasižymintis savo kultūriniu savitumu, tradicijomis bei istorija. Lotuko gyvena kalnuotame regione, jie yra žemdirbiai ir užsiima sodininkystę, augindami soras, kukurūzų, sezamą ir kitus pasėlius. Jie taip pat augina galvijus, o gyvulininkystė yra labai svarbus jų ekonomikos ir kultūros aspektas. Lotuko tradicinis gyvenimo būdas yra glaudžiai susijęs su gamta, o žemės bei gyvulių garbinimas užima svarbią vietą jų pasaulėžiūroje. Lipu į Lotuko genties kaimelį, įsikūręs pakankamai dar aukštai kalne. Turbūt, kad galėtų apsiginti lengviau nuo kitų genčių. Ir kas keisčiausia, kad Pietų Sudane lyja. O iš tikrųjų labai sausa šalis, turėtų būti apie plus 40, bet turbūt apie 25 ir lengvas lietutis. Matote, slenka šleifas dušo. Pasistatė nemažai namelių, matote, tvoros iš pagalių, vėlgi viską, ką randa aplinkinėse teritorijose. Šiaudiniai stogai, tvoros iš pagalių,
Gentis ginkluota iki ausų ir ne veltui. Vaikų grobimai Pietų Sudane išlieka didžiulė problema, nes šalis vis dar kovoja su vidaus nestabilumu, etniniais konfliktais ir skurdu. Lotuko gentis dažnai konfliktuoja dėl ganyklų, vandens ir galvijų. Vaikų grobimai dažnai vyksta kaip dalis šių gentinių konfliktų. Pagrobti vaikai tampa įkaitais arba panaudojami kaip priemonė atkeršyti priešui. Kai kurios gentys pagrobia vaikus kaip išpirką, reikalaujant galvijų ar kitų turtų už jų grąžinimą. Stulbinama, tačiau dažnai pagrobtų vaikų tėvai renkasi negelbėti savo vaikų ir nemokėti išpirkos. Sekančiose epizoduose išgirsite iš pirmų lūpų, kas gentį yra svarbiau – dukra ar karvė. Vaikai grobiami ir verčiami dirbti kaip piemenys arba tarnai, ypač tose bendruomenėse, kur gyvulininkystė yra pagrindinė ekonominė veikla. Vaikų grobimas buvo pateisinamas kaip būdas kompensuoti prarastus gyventojus arba sustiprinti gentį. Gentyje daugybė automatų, daugybė ginklų, todėl kad reikia saugotis nuo aplinkinių puldinėjančių genčių. Ir nuo kalno tai yra labai dėkinga daryti, nes matai artėjančius priešus. Gentyse turėti ginklą tai yra įprasta praktika. Iš tikrųjų, iš kai kurių genčių valdžia surinko ginklus, nes jie per daug pjovėsi, per daug būdavo žūčių. Tai tiesiog kažką pasiūlė jam už tai ir susirinko visus ginklus, visus automatus ar netgi kai kurie turėjo priešlėktuvinės gynybas. Tačiau šiame kaime ginklų dar vis daug. Matomai labai agresyvi gentis ir šalia aplinkiniai dažnai pykstasi, vagia gyvulius vieni iš kitų, dėl to ginasi. Aišku, tuo pačiu ir puola kitus, todėl kad nori ir gyvulių, nori susituokti, nori turtą. Tai eina vogti, tai eina ir su ginklu vogti ir tuo pačiu, kai eina iš jų vogti, atsišauda. Na, mirtis šiose vietovėse nėra tokia ypatinga ir svarbi kaip mūsų pasaulyje. Čianais žmogaus gyvybė tiek daug nereiškia. Šiame kaimelėje, kuomet miršta žmogus, tai palaidoja savo kiemelyje. Matote, antkapis, čia sakė, mirė šeimos galva. Kaimelio pagrindinis maistas yra sorgo kruopos ir daugybė pratrintų akmenų. Beje, labai gražus akmuo netgi. Tai susitrina sorgo kruopas, pasidaro miltus ir verda košės. Pagrindinis ir vienintelis maistas. Šioje kalno gentyje kiekviena šeima apsitvėrus tvorelę. Turi savo namelį, turi ožkelę. Lotuko garbina gamtos dvasias, protėvius ir turi įvairias apeigas skirtas derliui, lietui ir geroviai užtikrinti. Lotuko tiki, kad žemėje gyvena dvasios, kurios valdo jos derlingumą, apsaugo bendruomenę ir teikia palaiminimą. Šios dvasios gali būti tiek geros, tiek ir ryžtingos. Todėl svarbu su jomis palaikyti gerus santykius. Mano, kad jų protėvių dvasios taip pat yra susijusios su žeme. Proseneliai palaidoti bendruomenės teritorijoje toliau saugo žemę ir jos žmonės. Todėl žemės garbinimas yra ir pagarba protėviams. Prieš prasidedant sėjos sezonui, Lotuko atlieka specialų ritualą skirtą pašventinti žemę. Jie meldžiasi žemės dvasiams ir protėviams, kad jie suteiktų derlingą dirvą ir apsaugotų derlių nuo ligų ir kenkėjų. Ritualą paprastai veda bendruomenės dvasinis lyderis arba vyresnysis, kuris aukoja gyvulius, ožką ar avį, kad nuramintų žemės dvasias. Lotuko kalnai laikomi šventais ir yra garbinami kaip dvasinės galios šaltiniai. Manom, kad šiuose kalnuose gyvena dievybės, kurios valdo žemę. Lietaus kvietimo ritualai yra glaudžiai susiję su žemės garbinimu. Lotuko mano, kad žemė be lietaus negali duoti derliaus, todėl lietaus šokiai ir apeigos dažnai vyksta kartu su žemės garbinimo praktikomis. Lietaus šokis yra svarbus ritualas skirtas prašyti lietaus arba išreikšti derlingumą dvasinėms jėgoms už derlių. Lotuko tiki, kad lietų kontroliuoja dvasios arba dievybės, gyvenančios gamtoje, ypač kalnuose. Šokis atliekamas tada, kai ilgą laiką trūksta lietaus ir sausra pradeda kelti grėsmę derlių ir gyvuliams. Šokėjai atlieka ritmiškus judesius, simbolizuojančius lietaus lašus ir audros jėgą. Judesiai dažnai primena lietaus krintančius lašus arba debesų judėjimą.
Monsko tradiciniai drabužiai dažnai pasižymė ryškiais spalvotais raštais ir ornamentais. Vyrai ir moteris dažnai nešiojo galvos papuošalus bei karolius, kurie turi gilų simbolinį, socialinį ir estetinį vaidmenį. Jie ne tik puošia, bet ir perduoda svarbią informaciją apie žmogaus tapatybę, statusą, amžių, lytį ar net socialinę padėtį bendruomenėje. Šių papuošalų spalvos, formos ir medžiagos dažnai yra glaudžiai susijusios su genties tradicijom ir dvasiniais įsitikinimais. Raudona reiškia jėgą, drąsą ir karingumą, juoda siejama su giliu ryšiu su protėviais ir žeme, geltona ir auksinė reiškia saulės energiją, gyvybingumą ir klestėjimą, o mėlyna reiškia dvasinę ramybę, gelmę ir ryšį su gamtos jėgomis. Į Larimo genties kaimelio pagrindinę aikštę prisirinko daugybę vaikų žiūrovų, visur prilindę, ir tarp medžių šakų ir ant akmenų. Na ne kasdien jie gali pamatyti, kaip pašoka vyresnio amžiaus žmonės. O vyrai šoka su ietimis, durklais, moterys pasipuošia karoliukais. Kaimelio moteris, matote, kaip pasipuošė, savo apdaras yra padarytas iš karoliukų. Kai kurios yra užsidėjusios ožkos odos sijonus ir turi basutės iš automobilių padangų. Sako, pati geriausia avalynė Afrikoje. Ir matote, gražus, lygus veidai. Netgi šiek tiek žmonės apkūnesni negu kitose gentise. Turbūt maisto racionas įvairesnis. Na, o vyrai nešiojasi ietis. Arba pagalį, arba ietį, arba lazdą, arba lanką. Kažką, ką galėtų panaudoti medžioklėje. Nes yra šiek tiek smulkių gyvūnų lakstančių aplinkui jų kaimelį. Šiandienos kelionę Pietų Sudane baigėme. Ačiū ištikimiems žiūrovams, kad spustelnate Super Thanks mygtuką po YouTube playeriu. O kas dar to nepadarėte, kviečiu tai padaryti. Būsiu dėkingas. O visiems kitiems sakau iki kitos savaitės, kuomet gyvensime Mundari gentyje. Ate.